Labasakaras, mėly bičiuliai, sveiki įsijungę LKL LT arba Delfi televiziją, jūsų dėmesio centre puiki Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Gavo per mačą su Utenos pobūdį Nevėžio ekipai. Geras perdavimas į kraštą, Herstas po driblingo ir dar kartą pataiko iš toli. Geras perdavimas arčiau krepšio, Nikita Balašovas iš rungtynių pirmajame kelnyje. Vasilius ryštasi tolimametimu ir pataiko. Valdas Vasilius, Vinakovičius iš Šipeniko ekipos atvykęs į Kėdainių krepšininkas. Dar kartą pikenrolas ir Vinakovičius pats jau imasi iniciatyvos ir tai sėkmingai daro kroatas aikštės šeimininkų komandoje. Geisas. Parkeris iki galo ir du taškai. Hertas numeta Parkerį, Parkeris laisvas, trys taškai. Aš šiandien baudžiu. Įstringa varžovų gynyboje. O čia Janikas Prankė ir du lengvi taškai iš po krepšio. Rytas laiko kamulį labai labai ilgai. Pats imsis iniciatyvas, ne, atiduoda Lekūnui, Lekūnas iš toli ir trys taškai. Trys taškai, kurie užbaigė antrąją rungtynių dalį, antrąją iš keturių, viskas, visa kova šiuose rungtynėse be abejo yra. Ir greitas polimas, Jensi Geitsas, pabėgęs į greitą. Geras perdavimas po lentą. Jensi Geitsas. Gražus perdavimas ir čia iš viršaus Nikita Balašovas. Vagia kamuolį Janukovičius. Vinakovičius, čia geras perdavimas ir du buvę Pasvalio pieno žvaigždžių. Vinakovičius labai nesėkmingai. Prankė ir du taškai išvedantis. Buvo labai jau. Prankė, arčiau krepčio. O, koks jis stogas iš Gintauto Matulio. O Balašovas šiandien triuškina lanką ir jau ne pirmą kartą. Iš toli vėl nėra taškų. Auktikalnis, trys taškai. Mena laisvas, trys taškai. Mena iš toli, trys taškai. Kokį metimą pataiko dabar. Matulis, trys taškai. Sena. Labai sudėtingas, bet taiklus Dagoberto Penos metimas. Varnas palei galinę liniją Maldūnui, kamuolys krepšyje. Atkaklioje dvikovoje, kurioje Nevėžis kabinosi iš paskutiniųjų aikštės šeimininkų atlapus, tačiau pieno žvaigždės galų galia iškovoja. Pergalė 91-85 Dagoberto Pena. Jūsų ekranuose su 21 tašku. Jis buvo šiandien rezultatyviausias šeimininkų gretose. Janikas Geitsas pelnė 14, Tomas Lekūnas taip pat 14. Svečių komandoje Zaidas Herstas 14, 13, Nikita Balašovas 12, Gintautas Matulis. Taigi tiek žinių šiandien.